Po reklamos priminsiu, kad čia Lietuvos televizija laida Kultūra ir mes kalbėjome apie kolekciją lietuvių aktorių balsai. Na, o dabar reikia tęsėti pažadus. Saulius Bareikis ir jo daina vis dėlto elegiškai sninga. Šiandien virš miesto elegiškai sninga, barsto žiema konfeti. Medžiai po sniegu laimingi užminga gatvių baltoj sumaišty. Sninga ir vis nesiliauja, o pašto karietos įstringa keli. Mano laiškai dangumi iškeliauja tolsta. Baltam sukurį leidžias nuo debesio snaigė, nustebusi miestą apgaubę bežadė tylą. Ak, pamiršau, kad jau šitaip nuo seno rūdėlį keičia žiemą. Vavademėlį, vavademėlį. Čia tik tu, Marina Cvetaeva, вот опять окно, где опять не спят, может, пьют вино, может, так сидят, может, просто рук не разиму двоем. Шипсос минулис, вирш место покибес, гатвен уж плуста меня. Дайрос по айкште лайке посекли, де Клодас, Моне ir Дега. Leidžias nuo debesio snaigė, nustebusi miestą apgaubę, bežadė tylą. Ak, pamiršau, kad jau šitaip nuo seno rūdėlį keičia žiemą. Sninga ir sninga ir vis nesiliauja, o pašto karietos įstringa keli. Mano laiškai dangumi iškeliauja tolsta. Baltam sukurį tolsta. Baltam sukurį tolsta. Ačiū, ačiū štai kaip elegiškai pristatėme kolekciją lietuvių aktorių balsai, bet dabar metas knygų apžvalgai su Giedre Kazlauskaite.